Na, dabar apie vaikų auklėjimą. Vieni tėveliai, norėdami, kad jų mažyliams neužauktų ragučiai, auklėja savo vaikus labai griežtai. Kiti, labai mylėdami, augina lepunėlius. Kaipgi rasti tą aukso vidurį? Tikslų atsakymą pateiks vaikų psichiatrė. Paklausykime. Kiekvienas iš mūsų žodį lepinimas suvokiame skirtingai. Kas vienam atrodo kaip norma, kitam bus lepinimas. Nėra nustatyto teisingo elgesio su vaiku vidurkio. Jeigu galvot, kaip suprast tą žodį, tokį išsireiškimą, tai gal darimą už vaiką tada, kai jis jau pats gali padaryti. O vaikas meilę rūpesti tėvų, iš tikrųjų jis turi jausti nuolatos, jo niekada nebus per daug. Ir jeigu kartais tėvai galvoja, kad aš gal per daug myliu, per daug išreiškiu, per daug rūpinuosi. Ir kartais sako vieni kitiem, tu per daug myli. Yra toks vat pasakymas. Tai iš tikrųjų nebūna to mylėjimo per daug. Gal to mylėjimo formos jau gal truputį netitinka vaiko amžiaus. Nes vėlgi vaikui augant jos turi keistis. Tas lepinimas kartais dar yra suprantamas kaip stengimasis nupirkti ir duoti vaikui kažkokių daiktų ar rūbų. Ir tikrai matom kartais vaikus, kurie yra atrodytų viskuo pertekę. Pertekę materialiai, bet labai trūksta to tokio buvimo kartu, mokėjimo pasidžiaugti kiekvieną paprastą dieną, paprastą akimirką kartu praleisti ir kartais, kai klausiam, pažiūrėjau, jūs valgot visi kartu. Paaiškė, kad nevalgo, kad nesusėda prie stalo, nebūna, nesidalina, arba susės pasišnekėti, arba tiesiog kartu kažkur keliauti, kad ir netoli, bet vat, praleisti laiką kartu, sportuoti kartu, dirbti kartu, namus tvarkyti kartu. Tai vat to labai trūksta ir dažnai namuose, kur, sakykim, namus sutvarko atėjusi namų tvarkytoje, tėvai labai daug dirba ir parneša dažnai dovanėlių. Važiuoja labai daug kartais, tėvai, sakykim, kažkur išvažiuoja, parveža dovanų, bet vaikas nebeturi to tokio džiugesio. Tas žaislų kambarys ir taip perkrautas žaislais ir vaikui neto reikia. Kartais vaikai patys vieni kitiems prikabina lepunėlio pravardę. Niekas nenori būti lepunėliu, todėl prie bendramžių pravardę gavęs vaikas ima vengti artumo su tėvais. Vienas eina į mokyklą, nenori būti bučiuojamas draugų akivaizdoje. Kartais ir vaikai, ypatingai tie, kurie negauna tiek to dėmesio ir rūpesčio, jie būna tikrai pikti ir pavydus. Ir, sakykim, apvadina lepunėlių tada, kai atrodytų, nu, čia nieko bendro apie lepinimą neturi, tiesiog gerus santykius tarp vaikų tėvų. Arba tyčiojasi pašiepę, kartais juokais, kartais iš tikrųjų piktybiškai. Bet tada reikia paklausęs, kodėl jie tą daro, kodėl taip jie daro. Ir tikrai paaiškėja, kad jie tiek neturi, kiek tas vaikas, iš kurio šaiposi, meilės rūpesčio dėmesio. Kartais lepina ypatingai mažai vaiką namuose, arba kai gimsta po ilgos pertraukos vaikas, arba ilgai labai lauktas vaikas ir labai norisi viską už jį daryti, arba atsidžiaugti mažučiu, nes žinai, kad daugiau namuose nebus to mažučio kito. Ir į ką reikėtų pasižiūrėti, sakykime, nes tikrai tas, kiek ir kaip už vaiką daro arba vaikui duoda, keičiasi su amžium. Bet kad ir kokio vaikas amžiaus būtų, reikėtų klausti, ar jis tą, ką jam dabar darai, pats gali padaryti ar ne. Ir iš tikrųjų paaiškėtų, kad gal gali. Ir yra tėvų, kur, sakykime, užmauna batus, aprengia paltą, vaikui rubelius padeda apsirengti, maistą gatavą padeda ant stalo, kur tikrai vaikas gali seniai pats tą padaryti arba dalyvauti pats namų ūkio tokiame darbuose ir ruošime maisto arba ten stalo serviravime arba dar kažkaip kitaip. Jis neturi jokių pareigų, viskas už jį visada padaroma. Tai vėl tie vaikai atrodytų tik džiaugtis reiktų, bet jie nesijaučia gerai, nes jie nesijaučia pilnaverčiais šeimos kaip sistemos nariais. Jie turi dalyvauti namų ūkio reikaluose pagal amžių tiek, kiek jie sugeba. Jeigu jie nedalyvauja, jeigu jie neįtraukiami, irgi yra labai blogai. Aš dabar neseniai konsultavau mergaitę, kuriai neseniai suėjo 6 metai ir jinai netoli tų 6, 5 būdama tik tai pradėjo valgyti pati. Ją maitindavo, kad ji tik būtų soti ir pavalgiusi. Tai čia jau būtų tikrai jau per lepinimo turbūt toksai pavyzdys, arba jeigu paklausti, kada kloja lova vaikas pats, ne, sakykim, kokio amžiaus, kokioj klasėj gal būdamas,
Tai jeigu kartais pakloja ten koks kitas šeimos narys, tai vat yra ta tokia kaip paslauga, ne, vienkartinai. Bet jeigu tas vaikas niekada nėra plovęs namie grindų, arba indų, arba klojęs lovos, ir yra penktokas, šeštokas, aštuntokas, kartais net dešimtokas, taip neturi būti. Tada iš tikrųjų jau būtų lepinimas. Prieš darant kažką už vaiką, pagalvokite, ar jis negalėtų to padaryti pats, jeigu jūs jį pamokytumėte.